Well, take a little advice from me. Play around with TNT, but baby, don't fuck around with love. Well, mess around with a hungry bear. Grab a tiger by the hair, but baby, Labą dieną, sveiki atvykę į vlogą. don't fuck around with love. Sveiki atvykę į šeštą. Iš šeštą vlogą. Parodyk vieną dar pirštą. Šeštą vlogą. Ir vėl mes kartu su Juliu, kaip nenuostabu. Jo, Ir dar su aktorė, kuriai moku už tai, kad apsimestų mano draugė. Kaip ir matėt 5 vlogė. tad Labai kreivai. vlogo... Ką? Vlogo pradžia... Pradžia tik tai? Ne, čia ne vlogo pradžia, bet čia vienas iš segmentų keiščiausių. Ką aš galiu pasakyti? Man davė pasaugoti šitą gėlių vainiką. Jaučiuosi kaip su 2 neįgaliaisiais būčiau. Protiškai neįgaliaisiais. Saundelė jau nebevlogina, aš suprantu. Vlogin tik tais, kai ne. Gerai, reikia transitioną. Tikrai Mes kažką darom. Nežinau, ką mes čia darom. Sap. Aš nežinau, kas čia buvo, kodėl tai buvo ir kaip tai buvo, kada tai buvo ir taip toliau. Neklauskit, gerai? Jums gali pasirodyti keista, kodėl jau nuo pat pirmadienio pradedam baliavoti. Ogi todėl, kad pas mane laisvas plotas. Kaip čia pasakys, laisvas plotas, nu tiesiog vienas pats namuose esu ir man liūdna vienam pačiam ir aš negaliu eiti lauką, nes aš sergu, tai aš kviečiu svečius pas save į namus, taip jau gavos. Šitas video taip pat išskirtinis tuom, kad filmuosiu jį visą savaitę. Kodėl? Nežinau, tiesiog vienas žmogus man taip sakė daryti, nes savaitgalinį video neparodo tiek mano gyvenimo ir netoks asmeniškas gaunasi šitas vaizdo įrašas. Ir visą savaitę filmuoti tai padarytų tiek įdomiau man gyventi, tiek įdomiau jums žiūrėti, tiek įdomiau man būtų montuoti visą šitą video. Šiaip paklausime pačio šio savaitinio vlogo iniciatoriaus, kodėl būtent jisai liepė man vloginti visą savaitę. Dar vienas dalykas, kuris galėjo jums pasirodyti keistas, tai mano kepurė, kuri pasikeitė iš šios į čia. Ir neturiu tam paaiškinimo, tiesiog nauja kepurė, ta prasme. Reikia pasirodyti. Gavom atsakymą iš mūsų savaitinio vlogo organizatoriaus, paklausykime, koks tai atsakymas. Nes taip yra daug įdomiau negu paprastai savaitgalį gali daugiau perteikti savo gyvenimą ir be to ten dainuoja 3 milijonus. Realiai atsakymas toks pat, koks buvo ir mano, tai tiesiog yra individualesnis video. Ir nežinau, galbūt tai bus įdomiau, galbūt tai nebus tiek įdomu, nežinau. Pamatysim savaitės pabaigoje. Juliaus klausimas vlogui. Kas čia? Puikus klausimas iš Biomeno. Laukiam atsakymų. Tai va. Beje, kaip jums mano kepurė? Šita geriau ar šita? Ta prasme, aš nežinau, man kažkaip šita tokia biški gangsterinė, o man reikia ant vasaros biški atsipalaiduoti, žinau. Tai va, dėl to nusipirkau šią skrybelę. Šiaip ne, aš pirkau mamą, bet ačiū mama, gerai viskas. Taip pat man tiesiog patinka atsisėsti prie šią kamerą ir su ją kalbėtis ir šie savaitiniai video sukurs tokią individualumą ir aš manau, kad galėsiu vis dažniau pakalbėti į šią kamerą apie tam tikras temas ir atskleisti savo nuomonę ir pamatysi ne tik mano menišką pusę, bet ir mano nuomonę tam tikrais aspektais. Nesurandu dar durnesnės vietos filmuoti šitiem segmentam, bet nesvarbu. Tai va, dar yra vienas pasiūlymas, čia labai didelis sadis, keliam į kitą kamerą. Taipogi tas pats mūsų savaitinio vlogo iniciatorius siūlo šitus visus vlogus viešinti YouTube. Dabar jie jau yra YouTube, bet jie nėra vieši ir aš labai rimtai pradėjau apie tai mąstyti. Bet dar nežinau, reikia pažiūrėti, koks stilius mano ir kaip man geriau sekasi. Ar geriau filmuoti savaitgalius tam tikras dienas, ar filmuoti visą savaitę ir tada sumesti geriausias vietas, nežinau. Aš nežinau. Bet labai rimtai pradėjau mąstyti apie tai ir čia gali būti realybė vieną dieną.
Ta prasme, mano kambarys yra tas, kuriam aš turėčiau daugiausia vlogint, bet jame yra prasčiausias apšvietimas. Ir tai nėra labai palanki sąlyga filmuojant. Todėl aš dažnai filmuoju kitose kambariuose, nes ten tiesiog geresnis apšvietimas. Ta prasme, garso kokybė pas mane kambarį yra nebloga, bet apšvietimas yra biški lievas, ypač nakties metu. Ir va, tikiuosi paminėjau viską, ką norėjau. Ir ja, susitiksim kitam segmente, nežinau, kada jis bus. Galbūt dar pirmadienį susitiksim, o galbūt jau susitiksim tik antradienį. Tai va. They don't ever come to me. They don't ever come to me. Jo, kaip matot, aš čia durniuoju visas. Vienas pats šoku, čia dainuoju kaip idiotas. Dabar yra be 10, tai dar tu 10 minučių pasikratyti gerai ir tada išjungsiu muziką, nes na. But fuck, nenoriu aš problemų. Dabar yra antradienis apie 11 val. Vakarą. Ir aš laukiu Julio. Fainai. O čia yra Julis. Tai va, penktadienis, egzamino diena. Jau po 11:20. Pirmą dalį jau atsidėjau. Liko antra dalis. Įeisiu 12 val. Tai tiek nuėjant šiaip buvo visai normaliai. Tikėjausi kažko sunkesnio ir įdomesnio, bet... Na, yra kaip yra, ką žinau, šiaip normaliai parašiau, man atrodo. Tai va, dar turiu istoriją. Prisimenat, praeitą video Julio paprašė paso dėl giros. Ką tik Julis pirko giros ir paprašė paso. Aš parsinešiau energetinį ką tik. Tai šiaip bijau žiauriai. Nes jinai taip pasižiūrėjo, mane nužvelgė. Tai jie, na gerai. Ir pardavė. Kaip fainiai, pirksiu dabar alaus, karočiai, kas norit, galit duoti užsakymus, nupirksiu viską. Labą dieną, aš jau grįžau iš egzamino, antros dalies. Buvo visai linksma, labai paprasta. Manau, kad išlaikysiu. Išėjau pats pirmas iš klasės, man visiškai neįdomu. Gerai. Dabar, ką aš žinau, išlaikysiu. Buvo šiaip visai paprasta, esu tikrai sunkesnių kontrolinių darbų rašęs, o čia buvo egzaminas, ką aš žinau, šiaip normaliai. Tikiuosi bus neblogi rezultatai plius minus. Dabar penktadienis, dabar yra 1:30 dienos ir aš net nežinau, ką aš čia neveiksiu, tikiuosi nieko. Tikiuosi galėsiu pasilikti namuose pažiūrėti kokį filmą, nes tingiu žiauriai kažką daryti, rytoj irgi tingiu kažką daryti. Sekmadienį šiaip irgi tingiu kažką daryti, bet sekmadienį yra biškiai planų, bet vis tiek tingiu. Tai va, jeigu pasistengsit, pamatysite, kai čia yra atsirašyta visokios olimpiados, ten egzaminai, taip toliau. Tai va, dabar jau baigėsi lietuvių kalbos egzaminas, todėl tą progą prie to egzamino padėsime varnelę. Ir štai. Jau turime išlaikytus beveik visus egzaminus, liko tik vienas matematikos egzaminas, kitą ketvirtadienį. Tai apie jį sužinosite kitos savaitės video. Tai va, puiku, nuostabu. Kai neplanuoji savaitgalį suplanuoja tave. O, labas. Tai va, mes judam dabar link Viekšnių. Nežinau, kas ten bus. Žinau, kad tiesiog, na, šitas nebuvo planuose šio savaitgalio. Va, šiaip nieko neplanuoju. Tai va, judam į Viekšnius. Dabar esam iki parduotuviai. Nežinau, kur ši diena mus nuves. Pažiūrėkim. Julė. Norėjosi tokių, kur PMP suranda patys. Gavom visokių, liūdnos naktis. Profesinė liga MCs palaidė liežuvį. Klausyk, pareinu gaudyk žuvį. Nebėra pagarbos abipusės, tu tik tai save gerbi. Tu mano teksto neklausai, okei, aš tavo irgi. Mes skiriamės tik tiek. Leidžiu pamojuoti. O ne, kas čia bus? Aš dabar suprantu, kodėl tu sakydavai vaikystėje, aš tą noriu išlaipinsiu, ką? Lipsi lauką, greitai. Bet čia grinai, aš prisimenu vaikystę, kai žinai, labai užkinis vaikas, noriu išlaipinsiu, paliksiu čia nuo vidurį kėlą.
bent jau žinai, į ką žiūrėti. Ui, bet ant bitskės tai normaliai, karočią. Man atrodo, kad tau su dešinė reikia ir man iš dešinės reikia ateiti. Jo, bus... Man kažkaip atrodo, kad tau rankykę trep. Jo, taip ir yra. Ne, čia bus... Oi, kokia lengva kamera. Labą dieną. Ir vlogint galima. Pagaliau, žinai, normaliai. Žiūrėk, ir su kairė jau gali. Net nedreba rankytė, va mūsų fotograf profesional. Tai va. Lipsim ant šitą traukinėlę. Eilinį sykį. Tai va, sveiki atvykę ant traukinio vėl eilinį sykį. Reportažas Čia nuo kaip traukinio antroji viršaus. mūsų gyvenamoji vieta. Šiaip vėl, ta prasme, nu tau tai jau kaip trečioji, nes tu pas mane kiekvieną savaitgalį, tai tau mano namai, tavo antri namai. Tai va, vėlgi esam ant traukinio. Vėlgi tas pats nuostabus vaizdelis, vėlgi Biomenas su savo depresovinėm Instagramo nuotraukom. Tai, jo, šitą rodėm jau. Rodėm? Jo, šitą filmavau, biškį. Na, bet galim dar kartą. Šiaip čia žiūrėjau, čia yra kažkokios klupečias. Nu, žodžiu, faini. Turim va, profesionalų fotografą. Ten tikriausiai kažką daro. Jo, jisai mums čia tikriausiai bando fotyti. Turim va dar vieną tokį mėgėją fotografą, tai čia mane, nes turim modeliuką mūsų mielai. Ai, pripozavau čia. Dėsim žemyn, važiuosim namo ir visa. Kai ką jūs nevlogina, reikia imtis iniciatyvos. Ne, taigi, nu tai gyvybės silpna, tai čia Va, jau nuo variklio. atsisuk. Ką? Iniciatorius, sukis. Jau pirmadienis, bet tai visiškai nesvarbu, nes noriu vis tiek gražiai užbaigti praeitos savaitės video. Paskutiniai kadrai, kuriuos matėte, buvo iš šeštadienio. Visą sekmadienį nieko neveikiau, todėl ir nefilmau. Šiaip galėjau pafilmauti, bet nesvarbu. Nieko neveikiau, reiškia nieko nefilmavau ir net nesugebėjau užbaigti šitą video padoriai. Todėl mes kartu su Kornelija, pamojuok, norime jums padėkoti už tai, kad žiūrėt ir iki kito susimatymo.